Sveiki, aš Artūras Arlauskas ir čia laida iš kiemo pusės 200. Pabam! Fejerverkai, šokiai, pokiai, muzika, merginos, šampanas ir after party. Smagu visus pasveikinti sulaukus 200 laidos. Iš tikrųjų, dėkojame visiems už ištikimybę, dėkojame už tai, kad prenumeruojate kanalą, kad rekomenduojate prenumeruoti kitiem. Tie prenumeratoriai iš tikrųjų patys pirmieji gauna žinutes, kad jau išėjo nauja laida. Ačiū visiems, kad paspaudžiate patiktukus, kad siunčiate mums medžiagą ir pradedame aišku nuo gerų žinių. Kaip visada, nuo gerų žinių, o šiandien tų gerų žinių turėtų būti kaip visada daugiau. Italijoje teismas nusprendė, kad pažeidimas, greičio viršijimas yra neteisingas ir negali būti vairuotojas baudžiamas, jeigu radaras nematomas arba matomas blogai. Italijos teismas nusprendė, kad paslėptas radaras tai yra neteisingas sprendimas. Turi būti vairuotojas informuotas apie radarą. Kitaip sakant, radaro slėpimas yra neteisėtas veiksmas. O mes visi žinom, kad iš neteisės teisė negimsta. Tokia yra pagrindinė teisės taisyklė. Taigi teismas labai teisingai nusprendė, kad iš neteisės gimęs neva tai teisėtas sprendimas yra neteisėtas ir vairuotojai yra neteisėtai. Nubausti, jiems baudos turi būti gražintos ir jie neturėtų, kas jau bandomi gaudyti ir baudžiami, jie neturėtų mokėti baudų. Aš tikiuosi, kad ir mūsų valdžia supras, kad tie trikojai, kurie pastatyti ne vietų ir ne laiku ir krūmose pasislėpia šitie policininkiukai, kai sėdi tenais, tai yra neteisėtas veiksmas ir iš neteisės, priminsiu dar kartą, tiek ir buvusiam vidaus reikalų ministrui Skverneliui, kuris visą šitą šūdą finansavo, tiek ir visiems kitiem. Dar mesgi žinom ne vieną atvejį, kai dėl to trikojo staigiai stabdės, pamatės į žmogų sukėlė avaringų situacijų, avarijų sukėlė, tai čia šito tipo niekas nemato. Ir šitie neteisėti veiksmai, dar kartą pakartosiu, teisėtų veiksmų nesukelia. Iš neteisės teisė negimsta. Tokia yra taisyklė. Kita gera žinutė, aš tikiuosi tiesa, kad Italijos teismo sprendimas taip netyčia atkeliaus ir į mūsų teismus, ir mūsų teismai pradės vadovautis Europos Sąjungos teismų praktiką. Kita gera žinutė – Orbanas. Orbanas, suprasdamas, kad artėja krizė, kad iš tikrųjų infliacija didėja, nutarė papildomai apmokestinti bankus ir energetikus. Bankai visais laikais, krizių metu daugiausiai pelnų uždirbanti kontorą, apskritai prie bendrojo gėrio mažiausiai prisidedanti, nes tik tai kaip amaras tarpininkauja tarp pirkėjų ir pardavėjų, čiupdamas pinigus ir nugręždamas iš kiekvieno dalį pelniuko. Kitaip sakant, tai yra tokie lupikautojai, tokie plėšikautojai ir apskritai mėgstantis labiausiai pinigus ir jokio žmogiškumo. Tai Orbanas, Vengrijos premjeras, nutarė juos apmokestinti, o neapmokestinti žmonių. Priešingai nei mūsų valdžia galviai daro. Priešingai. Aš priminsiu, kad mūsų apskritai tiek PIŠ, tiek visa valdančioji dauguma, o PIŠ yra premjerė Ingrida Šimonytė, PIŠ, kas nežinojate, tiek Skaistė, kuri girta pagauta už vairo, kurios vyras grobstė valstybinę žemę, ta prasme susikompromitavę galutinai, jie atmetė visus pasiūlymus opozicijos sumažinti PVM, sumažinti mokesčius krizės metu, tai yra tai, ką sako ekonomikos vadovėliai. Ir jinai pasakė, Skaistė, finansų ministrė, nu mes dabar žiūrėsim peizažą ekonominį ir tą stebėjimą per projekciją matysim ir tada žiūrėsim, kaip čia viskas vyksta ir jeigu mūsų žiūrėjimas bus geras, rudenį žiūrėsim, kokie žiūrėjimo rezultatai, tada per tos rezultatus matysim, ar situacija pagerėjo.
Čia žinot, kaip ateini pas šeimininką, matai pilną dulkių ir sakai, a kodėl tu dulkių nevalai? Aš dabar žiūriu, kas bus. Suprantat, aš žiūriu į tas dulkes ir tos dulkes pagal mano projekciją ir peizažą, jos turi pačios susinaikint. Tai aš dar palauksiu pusę metų, jeigu jos susinaikins, tai mano žiūrėjimas ir projekcija į peizažą buvo geri. O jeigu dulkių padaugės, tada galvosiu, kaip žiūrėti kitaip. O tu nebandėjai dulkių nuvalyti? Ne, kol kas dulkių nuvalyti nebandžiau, nes, nu, čia darbas, čia reikia dirbti, o aš dabar negaliu, nes aš projektuoju peizažą. Tai va taip atrodo mūsų finansų ministrė. Pažiūrėkime. Čia tam, kad galėtume diskutuoti apie juos, na, matant bendrą ekonominį vaizdą ir projekcijos, kurias turime ateityje, tikrai reikia sulaukti didesnio ekonominio apibrėžtumo. Todėl matant situaciją rudenį, jeigu matysim, kad infliacija nusistovi ir ekonominis peizažas yra aiškesnis, galėsim diskutuoti apie platesnius mokesčių pakeitimus. Šiuo metu, artimiausiu metu, tokių planų neturim. Vyriausybės kadencija baigėsi už 2,5 metų, aš esu pasirengus dirbti iki paskutinės kadencijos dienos ir tuos darbus, kuriuos reikia padaryti, juos ir padarysim. Jinai mokesčių mažinimo planų neturi, ta prasme, jinai įsivaizduoja, kad jinai dirbs iki kadencijos pabaigos ir mes puikiai suprantam, kad va tokius begalvius pastato į postą, kurie apskritai gyvenime ekonomikos nesimokia, apskritai nesuvokia, kai, iš kur biudžetas atsiranda, kaip kas, o valstybės skola padidėjo kosmiškai, kiekvienas mūsų jau skolingas, daugiau kaip 10 tūkstančių euriukų patapo ūmiai. Tai čia yra katastrofa valstybei. Priminsiu, kad daug valstybių daro taip, kaip sako ekonomikos vadovėliai. Pavyzdžiui, Orbanas sumažino PVM, akcizus, dabar apmokestina dar ir bankus, ispanai, kompensuoja kūro pabrangimą gyventojams, lenkai, vokiečiai, čekai sumažino PVM ir olandai, štai atsiuntė mums nuorodą, mūsų žiūrovas olandai irgi mažina PVM nuo 21% iki 8%. Visos valstybės dirba vyriausybės, mažindamos akcizus, mažindamos PVM, mažindamos mokesčius, stabdydamos savo šalyse infliaciją. Vienintelė Europoje, Lietuva pirmauja pagal infliaciją, tai yra pagal kainų didėjimą, pagal padidėjusias kainas, mes esam pirmieji Europoje. Bet čia džiaugtis nėra kuo. Ir kai tokie mūsų ministrai, tai iš tikrųjų yra tragedija. Taivanas mums parodė didelę špygą, didelę ir nešvarę špygą. Vienas verslininkas pareiškė, kad iš čia niekad ir neplanavo statyti jokių puslaidininkų gamyklų, nes čia, nu, kas tokioj durnių valstybei, kuris skelbia karą Rusijai, norės investuoti. Jūs suvokite, kad čia pavojinga apskritai vaikščioti. Dalis žmonių jau patepė slidės, nusipirko nekilnojamą turtą ir laukia, kas čia bus. Valstybė, kurios valdžia provokuoja karinius veiksmus su Rusija, sako, žinokit, mes paprašėm Taivano ir jie ateis, nes jie galvoja, kad čia saugu. Verslininkas netiesiogiai pasakė, nu, kai jūs durni, jūs ten ruošiatės kariauti ir norit, kad aš jis investuočiau. Taivanas pasiuntė ant 3 raidžių, logiška, ir tą patį maldeikiuką ir visus kitus, antravertus žmonės sako, a kokia proga va čia ir už kiek maldeikiukas, Mantas Adomėnas, va šitaip stumė šitą Taivano atstovybės šitą klausimą. Jau net amerikiečiai parekomendavo, mums sako, gal jūs tą pavadinimą pakeiskit, nes čia ir mum amerikiečiam daro įtaką, kinai įvairiais būdais sakydami, kad nu baikit ant tos, reiškia, durnelius mažiukus jūs paspauskit, nes čia yra problema. Tai mes gavom lietuviškai didelę špygą, šiaip amerikoniškai vadintusi žodis iš F raidės, bet tie durneliai nei vieno, nei kito nesupranta ir toks kvailys Matas Maldeikiukas sakys, bet mes labai fainai padarėm, mes įvarėm valstybei nuostolių, 1,5 milijardo buvo prekybos balansas su Kinija, patapo realiai nuliukų, tai vien nuo to balanso, tai primetus PVM, virš 300 milijonų į valstybės biudžetą taip ir neteko valstybė. Nekalbant apie kontraktus, apie nutraukimą sutarčių, apie darbuotojų atleidimą, realiai ekonomistai paskaičiavo, kad virš 2 milijardų nuostolio patyrėm dėl tokių Mato Maldeikiuko Gabrieliaus Landsbergio veiksmų. Tai čia neįkainojama žala, bet aš
priminsiu, mes vis tiek išreikalausim iš jų, tegul ir ne visus pinigus, tegul visi nuostoliai gal ir nebus padengti, bet jie bus ištraukti iš visų jų sąskaitų ir jie paleisti plikybasi taip, kaip jie norėjo paleisti valstybę. Važiuojame toliau kita naujienukė. Turkai išvaikė paraduką. Čia turkai, tie mūsų draugai, kurie mums padovanojo Bairaktarą, Tapiną, sakė, myliu turkus. Ojojojojoj, o ką dabar Raskevičius pasakė Tapinui, kuris myli turkus, o tie turkai išvaikė Valinskus ten pas save. Buvo susirinkusi Valinskų hebra. Gavo per čainiką labai stipriai ir tie turkai, nu iš tikrųjų, nu baisų žmonės. Iš tikrųjų, aš irgi esu visas rūpestį, visas susijaudinio, kurgi tai matyta, va šitaip, va. Reiškia, su normaliais žmonėm, atrodo, iš pirmo žvilgsnio, pem. Vėliau tik paaiškėjo, kad jie visi Valinskai, nu ir taip šitaip, va su jais, pasilgė, klausykit. Ir Raskevičiaus pareiškimo, kad Tapinas Glušpetris ir kad Tapinas draugauja su šitais paradų vaikytojais, negirdėjau. Antra vertus, Tapino atgailos, kad jisai nusivylė labai turkais, irgi negirdėjau. Ir čia gaunasi, va to, kaip sakyt, kognityvinis disonansas. Lyg ir myli, bet biški nekenčia. Bet lyg ir nekenčia, bet labai myli, nes iš ten šaibos labai geros eina, nu prisidengiant turkais. Taip gerai čia pasidarė iki šenytės šaibos, kad šitoj vietoj gali nematyti, kaip šitos daužo. Nu ką čia, prie ko čia jūs daužo, nu matyti taip ir reikia. Nes nu baisiai gerai užmokėjo. Va, kaip sakyti, ir supratom, kas yra tikrasis tikėjimas ir tikrosios šitų visų gražolių. Šūriko, Tapino, Malinausko ir to pačio Raskevičiaus kokios vertybės. Čia tiesiog kiekvieną dieną vis išlenda nauji tiesos perlai į viršų ir kiekvieną dieną jie gauna vis daugiau šviesos per galvą šitie tamsos riteriai. Važiuojame toliau. Šaulių įstatymo pakeitimus grūda šita valdžia, priminsiu, mes jau kalbėjom laidoje, o jei rimtai, čia tiesiog kvietimas praktiškai ruošimasis pilietiniam karui, priminsiu tiesiog trumpai pakeitimus. Tai yra pakeitimai įstatymė siūlomi tokie. Lietuvos Šaulių sąjungos vadas skiria, atleidžia, nušalina, kontroliuoja, vadovauja nebe krašto apsaugos ministras, o vyriausybė. Klausimas su krašto apsaugos ministru pagal įstatymą net nėra derinimas. Antras pakeitimas. Lietuvos Šaulių sąjungos vadas skiriamas ne 3, o 4 metams, reiškia ir kitai kadencijai ateinančiai. Pakeitimas numeris 3. Lietuvos Šaulių sąjungos vadas yra pavaldus ne krašto apsaugos ministru, kaip buvo iki šiol, o vyriausybei. Ketvirtas pakeitimas. Šauliai turi teisę naudoti ne tik šaunamosius ginklus ir specialiasias priemonės, bet ir prievartą, taip kaip jie apibrėžta policijos įstatymą. Penkta. Lietuvos Šaulių sąjungos statutą tvirtina ne krašto apsaugos ministras, o vyriausybė. Šešta. Policijos vadovaujami šauliai gali naudoti prievartą, specialiasias priemonės ir šaunamosius ginklus prieš taikius piliečius. Septinta. Galima įeiti gyvenamas patalpas ne tik sulaikant nusikaltelį, bet ir nusikalstama veika galimai padarius asmenį. Tai yra, jam pasirodė, kad tu įtartinas ir jisai gali daryti, ką nori. Ir aštunta pataisa, pagal vidaus tarnybos statuto įstatymo pakeitimo projektą Šaulių sąjungos vadų gali būti paskirti ir policijos pareigūnai. Iš tikrųjų, labai, labai paminanti visas demokratijos normas, čia įstatymo pataisa, visos tos pataisos, visas. Vyriausybė, premjerė nori turėti savo asmeninę kariuomenę. Savo asmeninę kariuomenę. Kažkada Hitleris turėjo savus rudmarškinius, tokio gaujos lakstė, va tokių šaulių savanorių, kurie susidorojo su piliečiais. Kartojasi absoliučiai hitlerizmas, fašizmas ir vėl tie patys metodai čia organizuojami praėjus, nepilnai 100 metų. Antra vertus, mes matome, kad, kaip sakoma, kad Šaulių sąjungos vadus gali būti paskirtas, reiškia, ir policininkas, tai turim ir policininkų, karininkų turim, kurie štai tokius, jau dabar tokius postus rašo Facebook'e. Pasižiūrėkit. Ne prieš beginklių žmonės, o prieš maršiečius. Nevadiname jų žmonėm. Suprantu, kad senatvinė demencija pas jūs, bet nereikia lyginti pasieniečių kariuomenės. Mes esam puikiai pasiruošę. Čia eina kalba apie ginklo naudojimą prieš beginklių žmonės. Ir tai parašė Paulius Šakys.
Lietuvos kariuomenės logistikos specialistas. Baigęs generolo Jono Žemaičio karinę akademiją. Paulius Šakys. Kas pažįstate, perduokit jam linkėjimus. Mes žinom, kas jisai. Mes žinom, kur jisai. Mes žinom jo užmačias ir mes žinom, kad iš tikrųjų jam jau dabar gręsia realiai atsakomybė už siūlymą susidoroti. Tai yra nusižengimas. Tai yra baudžiamasis nusižengimas. Jisai tą žino. Negali būti kvailysgi baigęs akademiją. Nors šiais laikais visko gali būti. Jeigu ministrai bukaliarvos ir bukaliaurai, tai tada logiška, kad jie tik už save durnesnius gali pripažinti akademikais. Važiuojame toliau, kita žinutė irgi čia prie to pačio, vėl prie to, kaip sakyt, demokratijos griuvimo veiksmų. Valstybiniai mokesčių inspekcijai planuojama leisti stabdyti automobilius gatvėje neuniformuotim. Tai yra pradėti atlikinėti policijos darbą. Priminsiu, kad policininkai turi teisę stabdyti automobilį tik uniformuoti ir tik su tarnybiniu automobiliu. O čia neuniformuotim valstybinės mokesčių inspekcijos veikėjam siūloma leisti stabdyti automobilius. Va čia jau krypstam į tai, kad kiekvienas, bet koks valdininkėlis turės teisę tave stabdyti, domėtis tavimi. Prie Andropovo. Saugumo vadas buvęs, kai tapo Tarybų sąjungos generaliniu sekretorium komunistų partijos, valstybės vadovų tuometinių Tarybų sąjungos, buvęs saugumėtis, tai jisai gaudė žmonės ir klausinėjo, kur tu dabar eini darbo metu, o ką jūs čia kine veikiat, pavardė, kur dirba, tai pasižiūrėsim, kodėl. Tai mes studentai, o kodėl nepaskaitose, tai mums paskaitos baigėsi, to įsiaiškinsim. Tikrindavau žmonės, gaudydavau gatvėse, čia Andropovo laikai grįžta. Tie niurieji, žiaurieji sovietinės priespaudos, tarybinės priespaudos metai. Ir čia visą tą daro. Laisvė, laisvė. Laisvės visokie išsigimėliai, visokie teisiamos partijos liberalų sąjūdžio puspročiai ir apsimetėliai konservatoriai. TSLKD, Tarybų sąjungos Lietuvos komunistų demagogai. Vat taip jų galima tik tai iššifruoti partiją, o šiaip tai dar absoliučiai komunistuojantis oligarchų pakalikai. Vat tokius nori, kaip sakyt, įstatymukus prastumt, kad mus kiekviename žingsnėje kažkas gaudys, kažkas stabdys, o dar kažkokie va tokie nusmurgeliai karininkiukai, va tokie va varijotai kaip tas, dar jis gazdins, kad jis su kažko susidoros. Dieve, iš kur pas, kaip sakyt, uteliuką tiek drąsos. Bet čia, kaip sakyt, iki pirmo susitikimo su rimtu pavojum. Tada bus pilnos kelnytės glazūros ir sakyt, aš nieko nedariau, aš buvau geras, aš biški man išsprūdo. Bet išsprūdo per kitą galą. Ja, važiuojame toliau kitą žinutę. G7 lyderiai, 7 galingųjų ten pasaulio valstybių lyderiai, Britanija, Kanada, Amerika, Prancūzija, Vokietija, Japonija, ten dar kažkuri dabar, reiškia, valstybė susitiko ir pasišaipė iš Putino. Nu, iš tikrųjų, reiškia, aišku, puikios sportinės formos, kaip sakyt, mačio yra Britanijos premjeras Borisas Džonsonas. Čia vienreikšmiškai šitą galima konstatuoti. Iš fotografijos puikiausiai matosi, kad jisai praktiškai lenkia Švarcnegerį jaunystėje daug kartų. Švarcnegeris tokios formos niekada gyvenime nebuvo pasiekęs ir čia, kaip sakyt, spragos treniravimosi procese. Švarcnegerio turi omeny. Nu, puikios formos, be abejo, reiškia, čia šitoj vietoj negalima nieko sakyti. Aišku, mūsų garbusis, reiškia, Baidenas, kaip lipdamas laiptais į lėktuvą, nu, visiems pasitaiko. Puikios sportinės formos, kai esi, tai, va taip, nu, kaip sakyti, ir gali būt, kad persitreniravimas, pertemti raumenis ir nu, dėl to tokie veiksmai. O čia, reiškia, važiuojant per pėsčiųjų perėję su dviračiu, logiška irgi pas mus, tai bent jau važiuot per pėsčiųjų perėję su dviračiu, reiškia, kaip ir draudžiama, reikia pervaryti dviratuką, bet
Amerikoje gali būti kitos taisyklės. Ir užmiršai traukti koją iš to. Ir, reiškia, toksai, čia irgi, kaip sakyt, geros sportinės formos požymis. Antra vertus, nu, Amerikos prezidentui beveik 80 metų. Tai irgi, nu, nieko negali sakyti. Bet tada tiesiog prisiminė tokią patarlę, jokiasi podas, kad katilas jodas. Ir supranti, kad, nu, apskritai, koks kvailys galėjo tokį straipsnį rašyti. Beje, užsienio spaudoje tas pats buvo parašyta, tai čia mūsų kvaileliai tiesiog paėmė, perspausdino. Ir nu, su kuo visus ir sveikinu. Tipo, bandė pasijokti, bet biškį gavo, kad susišyko. Nu, kvailiai, aš redaktorius vietoj, va tokios nesąmonės nerašyčiau, nes puikiai suprantu, kad, nu, ir patys esam durni. Aš dar sakyčiau, Jelcino metu, kai tas, reiškia, prisprogęs ten girtas, reiškia, šokos, trapaliojo, nu, tai tvarkoj, pasijokti iš Jelcino buvo galima ir juokėsi. Ir juokėsi ne vienas, ir šalia stovėdamas net Bill Clintonas pilna burna juokėsi, net negalėjo susilaikyti. Bet šiuo atveju, tai patys būdami, nu, mačio ir tokie visi Stalonės, tai suprantama, galėjo šitai vietoj biškiai susilaikyti. Bet aš dar noriu priminti, jeigu šitaip kas nors pasakytų apie mūsų ten kokią nors premjerę, ar ten dar ką... Kaip jūs drįso, tai yra patyčios, tai yra Jėzau etikos ir procedūrų komisija turi įvertinti. Štai Gedvilas va tai paklausė apie premjerę, jinai šokas, Gabrielius Landsbergis, koks negražus tonas, ajajaj, Čmilytė, saugumiečių dukra ėmė ir kaip jūs drįstate šitaip negražiai Seime, toks chamizmas. Ir patys rašo, kad tipo chamizmas yra cool. Jūs apsispręskite vieną kartą, durneliai, ar jūs... Tyčiojatis, reiškia, kartu su visais, ar tik jum galima, o mums visiems tipo negalima, nes jūs išrinktėjai. Jeigu jūs save laikot šventaisiais, tai viskas aišku, jūs mus apgavot ir mus dabar tai ir atliekat. Bet po to bus mūsų eilė, jūs. Ir daugiau mes jūsų gyvenime, nei politikoje, niekur nematysim. Su kuo visus ir sveikinu, linkiu gerai pabaigti visas vasaros dienas. Dar tiesa, susitiksim, čia aš ne tik taip sakau. Linkiu pabaigti gražiai likusią dienos dieną, linkiu saugiai praleisti dienas prie vandens telkinių. Būtinai saugokitės, gerkite daug vandens, elkitės atsakingai, vasara jau praktiškai baigis. Žinot, kaip sako, po joninių galima pradėti galvoti apie kalėdas. Galvokim. Visiems gerų dienų. Ate.